Pradėkime gal nuo pradžių, ar nuo pat vaikystės buvai vartininkas? Ne, iš pradžių pradėjau gynėjų, tai gal 5 metus gynėjų žaidžiau. Na, mažai kas nori vartininkų būti turbūt vaikystėje. Bet po to taip susiklosė situacija, kad pas mus ten ar tai nebuvo vartininkų, ar tai kažkas tai taip, tai pastatė treneris į vartus ir aš taip vis pasijungdavau, kažkaip simpatizavau tai pozicijai ir atsistojau ir stovėjau taip. Kažkaip prilipo jo tą poziciją ir likau iki šiol. Iškart pradėjai daryti seivus. Yra tas dalykas, kad įgimtas refleksas, ar tai yra tiesiog sunkus darbas? Ne, tai refleksai, nu kaip čia pasakyti, tai viskas yra sunkus darbas. Tu tas įgimtas, nežinau, ar čia kaip pasakyti, jau čia vieni talentai, vienas iš milijono, kas įgimta turi viską, turi dažniausiai atidirbti per treniruotis, tai kiekvieną komponentą čia tas seivas, tai dažniausiai mato visi, oi, koks puikus seivas, o iš tikrųjų tai susideda iš daug elementų, kaip tu kokią poziciją užsiėmės, kaip koja sudėlioji, tavo kūno padėtis, daug labai susideda visokių vartininko elementų, tai viską reikia dirbti, treniruotisi. Vartininkas dažnai yra vardijamas kaip aikštės generolas. Jis iš esmės rikiuoja gynybą, jeigu mato, kad reikia pasijungti komandai, reikia, kad pasijungtų. Nuo to nekenčiu balsas pačiam. Kaip ir sakai, turi vartininkas paskutinis, dėl to visą aikštę mato geriausiai iš visų, dėl to turi visada vadovauti žaidimui, sustyguoti gynybą, sudėlioti visus į vietas ir perduoti reikiamų momentų, reikiamą informaciją, taip sakant, tai dažniausiai taip, aikštė didelė, reikia šūkauti, rėkauti garsiai, tai taip, po kiekvienų varžybų, bent jau man asmeniškai, tai būna truputį gerklė pavargusi, tai taip. Kaip gydaisi? Atsistatu per porą dienų, taip, jo, arbatos išgeria ar kažką, tai atsistatu dažniausiai. Na, vartininkas, iš esmės, kaip ir minėjai, nuo visko startas, tiek gynybai, tiek puolime. Ar esi padaręs asistų per savo karjerą? Šiaip gal ir esu kokį vieną padaręs dar vaikystėje. Dabar iš tikrųjų buvo įdomi situacija prieš porą varžybų. Irgi ilgą aš nešinėjau nuo savo vartų per visą aikštę ir kaip čia sakyt, atsimušė kamuolys į žemę jau aikštelį, gynėjęs su vartininku išbėgau, susidūrė ir įsimušė į vartus. Bet teisėjas baudą mūsų puolėjui užskaitė, būtų man kaip įvartis užsiskaitęs, bet nors tos baudos iš tikrųjų net nebuvo, kaip žiūrėjom video, tai taip truputį abydino, bet jo. Bet daugiau nebuvo dar tokių įvarčių? Ne, daugiau lyg tai nebuvo tokia pirma situacija. Papasakok apie sezoną Belgijai, kaip jautiesi komandoje, ar tai kokia tavo rolė joje? Gerai jaučiuosi, esu pagrindinis vartininkas nuo pirmų rungtynių, kiek jau sužaidėm 6 turus. Iš tikrųjų, jei pažvelgtumėm į statistinius rodiklius, tai truputį nėra labai geras mums sezonas. Įvarčių nemažai praleidžiam, bet pas mus klube visas savininkai pasikeitė, visas personalas, tai stengiasi dėkti naują sistemą, naujas žaidimo braižas, kuris visiškai skiriasi nuo pernai, tai daug labai jaunų žaidėjų, tai toksai turbūt adaptacinis dar laikotarpis, kuris užtruks, manau, ganėtinai daug ir plus propaguojam tą tokį atakuojantį žaidimą, tai labai daug kontratakų gaunam iš tranzicijos, tai labai daug tų momentų būna ir prie vartų, nors ir praleisti tie įvarčiai, bet ir labai daug tenka pačiam padirbėti, tai šiaip iš tikrųjų jaučiuosi gana neblogai, neblogos formos kol kas ir tikiuosi su laiku tie rezultatai komandiniai gerės irgi. Koks lygis yra Belgijos šiuo metu? Nes, pavyzdžiui, kalbėjau su to pačiu Kazlausku, jis sakė, pavyzdžiui, Ukrainoje greitis iš karto skiriasi ir sunku buvo adaptuotis. Mhm. Kaip pačiam, pavyzdžiui, buvo atvykus? Taip, tai aš antrojo lygoje Belgijos žaidžiu, tai šiaip tas futbolo lygis tikrai labai aukštas ir manau nelabai daug ir skiriasi nuo aukščiausios lygos, nes tiek dabar iš mūsų pernai metų, kurios dvi komandos pateko į aukščiausią lygą, tai praktiškai su tom pačiom sudėtim, kurios buvo pernai, ten viena trečioji vietoje, kita irgi vidury žaidžia, tai tiek mes pernai žaidim taurę su aukščiausios lygos, tai tas lygis yra panašus, manau, pirmos ir aukščiausius, o kadangi pas mūsų čempionate komandų skaičius mažas 8 tik tai, tai visos tos komandos yra konkurencingos ir gerų pajėgumų, tai dėl to kiekvienos varžybos tokio aukštesnio lygio, o ir pats, aišku, futbolo lygis, kaip ir sakėjai, greičiai ir kokybė tikrai skiriasi, jo, tai po Lietuvos, manau, žingsnis į priekį ir stengiamės jo palaikyti.